É que Ксения, ты всегда себе побегаешь? Варь. Ai, Cláudio! Tai geri vaikučiai, senelis atėjo. Ale, da panes seneliui te atsisės. Ta senelis atėjo. Mano parodė, kur atsisės. Mažu atsisės. O, matai, kaip pavargo senelis. Šitie kentį. Jie didelį vargo buvo, ne? Aš eilėraštį galiu pasakyti, man reik dovanos. Paklaus, kad peikščias atėjo ar atvažiavo. Kiks kuos varai? Tu lėlai. Man reikia kiks kuos atvažiavai. Nu, ateik, tu būk drąsiausias, pašnekeiksis. Didžiausios tau dovanos bus. Nu, ateik. Kas pirmas? Paužiai, kiek duos dovanų. Vaja, tu sašailu prietu. Eik, arba senelis išeis paskui. Ir maišė. Ateik, man tu pat mane. Ateik. Ei, kurte, tu didžiausiai, paskui eis jį. Ei, nu, aš į viską čia. Nu, taip pasadėjai. O, matai. Nu, tam vykų barzdos. Kokio vėlgi pasakyti, namo. Matį neša povo plunks, namo veraitį riešu. Kiškis kazukėlį šoka, kėkštas groja tu, tu, tu. Nu, va, šau. Va, šiaip tau dabar duos dovanų. Negalima. Ar to kai nedė? Man tai, palauk savo eilės. Ale. Man tai. O, būtelį dabar. Parodyk. Leisk. Eisi eilėraštį sakyt paskui to. Man badį būtų daug. Jau visi būtų. Nu, tai palauk, paskui pasakysiu gerai. Tai jau dabar duodžiau. Jau mano, tai kas... O matai, kitam būtų. O, kaip tai ginsiu? Tai nematų visas apžiūrės. O, plaukas, ane, koš čia. O, čia tai papuolį. Tu pažiūrėk, iki tų duonų, tai... Jau šviesa. Neranda, jis tų duvanų spandysto. Sakyk, eilėraštį dar vieną, tai gal greičiau suras. Žinai, dako? Sakyk. Mano badai buvo du. Mano badai buvo du. Aš ir mano badai buvo du. Eik vakarę, pasakysi, ką nors į tau duos tau šampūškės. Einam su paudžiu. Einam kartu. Eina va. O, visi vaikai, eina. Eik, padėsi, kad čia išrim. Jis buvo prašęs katinėlis. Nu, vabo. O, ateik, ateik, ateik. Oi. Nu. Pamatysiu. Savo, aš išrinasi. Tu seniai gal ne čia pataikiai visai? Gal padėkai seneliui. Neįmato, padėk tu jam. Pangystas. Tai jam padėk. Žinu, kam kokią dovaną skartą. Čia tau. O tu man tu tai geras buvo. Kaip dėjus, patys pasirėmtumės. Paru, ale, pažiūrėk, ką gavo mantas. Eik vakarė. Mano batai buvo du. Nu, ateik man, toks pasakysi eilėraštį. Mano batai buvo du, vieną batą, vieną batą. O,
sako, man tas gražiai sako. To ko? Eik, eik, nebijok pasėdį. Nu, tai tu prie manęs sakysi. Nu, tai sakom. Man batį buvo du. Lėna dėlų dada du. Kitės. Bato. Kitės. Bato. Aš atsiausiu. Tu gavai tu. Nu, neškis, aš sakiau gerai reikūt. O ten pagalys turbūt kaip ir aš gavę. Jo, jo. Forma tokia kaip pagaliu. Tai tu buva neplėšyti, tą palaukiam kol kiti. Nu dabar vakarytė, taip tu sakyti. Eik su tėti, eik. Šiandien raudonuosiu, ką tu man padovanuosi, aš. Eik. Nu tai su tėti. Nu. Jis negirdi, senelė. Nu, pensininkė sakyti. Va, galima. Atsisukit į šitą pusę. Geriausias įkiu. O. Tuti šaltas. Duok, aš tau padėsiu. Duok palaikysiu. Eik, dar vieną eilėraštį sakyk. Dar sakyk tu eilėraštį sakyk. Sakyk dar vieną. Nereikia, užtenka tau. Tai sakyk. Viskas. Man tuk tu sakyk. Aš dar nežinau. Sakyk eilėraštį, dar duos duvanų. Sakom. Nu, tai sakyk dar, sakyk. Eglutis, karota, eglutis, šiukas, karotas, jelanko širė. Nemagu. Ir aš sakyti, čia kam? Damantui. Gavur tai gavau. Kiek duoda daugiau, o matai ne? Nu, ainau dabar. Aha, gerai reikėjo būt. Kas čia? Imk man, tai tau čia. Pasidedam, po to plėšim, kai visi plėšiu. Čia šitas tau irgi. Tai senelis jau pavargo. Kas ten yra? Tai lengviau bus. Jau senelis šilta. Man kaip su šilta. Eis pas kitus vaikus. Jau pas kitus. Su kuo senė atvarėjai? Vėjų man senelis. Eilėraštį sakom. Ne ačiū, eilėraštį sakom. Aš padėsiu man seneliui. Vakarytę padėsiu man kokį eilėraštuką. Pažiūrėk, aš pavau. Nu tai padėsiu. Ačiū, ačiū. Putititi šaltą. O, ir man to padėsiu. Kuš. Olė, pilvas. Čia man. Tu žiūrėk, kas čia tam. Aži, seni. Tu pažiūrėk, kas čia vieną man nuvalgėjau. Irma. Irma. Nėra pas mus tokių. O kur Irma? Šaukiam Irma, kad ateitų. Mama. Irma. O, čia tau dar žiūrėk. Aš tai pašaukti mirmą, kad atėjau. Pas močiutę matyti. Matyti pas močiutę nuėjau. Irmai. Lololui. Lololui. Atei. Irma. Ima. Tai Rima, sako. Eilėraštį. Du gaidėliai. Ką, datas senis ten turi? Galėtų subinėti jau. Jau taip šnekėti. Neatneš paskui dovanėlių. Tajų. Kur Tajus?
Net, duokit, padėsim po eglutė. Atvažiuos tajus, ar ne? Taip, pasiums tajus. O tai čia dar kieno dovanų? Vakarijas. O tu rupki. Tų dovanų. Tai čia visie. Visus? O, vanu. Ačiū. Ačiū. Man tai eilėraštį sakyk, da duos, da. Da, matai, tu tam krepšyje. Negalima. Pirma viena. Artūras. Artūras? O? Aš. Aš. Kiš. A senelį galima su jums nusifotografuoti. A tu, Mokloji. Artūrai. Mokloji. Oho. Nu, tai nagi, kur stoja fotografuose? Ainam, fotkintis pas tą senį. Ainam, abudu mes. Ateik. O čia tas, ne, na tas, duokit, aš buvau, nu, fotkintis. Tai visi. Ainam, abudu. Ateik, aš taip ant rankų pasimsiu, aš šitai. Opa! Nu, visi. Nu, manas, tai nebėjai. Jūsų šeimas pasimsiu.